turbūt bus pirmi metai, kai išvesiu su šeima, nes pas mus čempionatas nėra, dėl to nebus jokios ilgos pertraukos, bus varžybos tiek prieš Velykas ir iškart paskui po Velykų. Tai bus keista švęsti ne su šeima. Anksčiau švęsdavau su šeima, važiuodavom pas senelius, tai būdavo tokia pakankamai didelė šventė, bet manau, tai tarsi ir žymi naujo laikotarpio, naujo mano tarkim, gyvenimo etapo pradžią. Tai žiūrės. Žmona jau paruošusi ten tikrai nemažai dalykų namuose, ruošiasi Velykom, gaila, sakau, tik man teks būti Taldykurgane ir tenai manęs laukia išvyka į Karagandą, tenai žaisime rungtynės būtent balandžio 1, todėl mano Velykos bus futbolo aikštėje, o šeima be abejo, kaip ir kiekvienas šventės tengiasi švęsti. Laiką važiuojam pas senelius, su visą šeimą švenčiam, tai praleidžiam smagiai laiką kartu. Stengiamės su šeima būti kartu ir paminėti šitą šventę, bet kartais visai būna kartais ir treniruoti, tai ne visą laiką pavyksta tai padaryti. Būdavo Velykos, kai buvom visi kartu, dabar visi praktiškai atskirai. Mano tėvai išvykė, aš kitą miestą ir nelabai mes susitinkam visi kartu, tai jeigu būna šventės, tai aš realiai švenčiu tik su savo draugu. Aišku, bandom švęsti, bet taip išeina, kad su šeima atskirai, nes visa mano šeima išvažiavė. Brolis Olandijoje, mama Šveicarijoje ir niekad kartu nebūnam, šiaip susiskambinam, pasveikinam. Nu, tai kaip ir visi, tas tradicijos sudaužt kiaušinį, paredent kiaušinį anksčiau būdavo, bet dabar kažkokio tokio sureikšminimo labai nėra, nes vis tiek sezono metas.